pralaimėjot šias varžybas. Kaip Pauliaus klausiu pergalės priežastis, taip pačia paklausiu to pralaimėjimo priežastis, kaip galvojat, kokias? Tai labai blogai sužaidėm antrą pusę ir ypatingai trečią kėlinį sunkiai sekės užpulti prieš varžovo aikštės gynybą. Jie pasinaudojo tuo, perėmė kelis kamuolius, nubėgo, įmetė daug lengvų taškų ir po to buvo sunku grįžti į varžybas. Jie jau kontroliavo žaidimo tempą ir neleido mum nieko daryti. Turėjom problemų prieš šio aikštės gynybą, pagrindinė priežastis tokia. O sakykit, vakarykštės rungtynės su Marijampolės, su Duvos komanda, na, galbūt irgi nuvargino komandą kažkiek? Be abejo, tas fizinis nuovargis galbūt netoks didelis, labiau emocinis, kadangi komandai dabar kaip niekad reikia pergalių, kad vyrai savim patikėtų, kad pajaustų tą pergalę skonį ir vakar beveik turėjom pergalę savo rankos ir paleidom, aišku, tai toks gaus emocinis didesnis nuovargis. O fizinis, kai išeini žaist, pamiršti viską, tiesiog dirbi iš paskutinių.